That's thank you for the congratulation, and that's the only now what is worth of saying that on the end of the day we bought the ticket for Final Eight, and the rest of the things I would like that we should all forget about. This was not basketball today. And I apologize to our fans and supporters because of our attitude and the way we approach the game, and it always happened like this. So unfortunately, you know, we didn't, you know, I said to the guys, you know, of course it's not easy to play these games when you have a big leading in front, and they really underestimate the game, which I'm not happy about. But I try to wake them up and say, you know, somebody needs to enjoy today. First of all, you make basketball to you enjoy, and then everybody else will enjoy. But we did everything opposite. So this is, we need to work on our mentality, because we had a great performance last weekend. And let's say that last week was good, but we need to keep working on mentality, that every game matter, and that we have the right approach for every game. So I can understand it's too many games, but this is our life. Komentuodamas rungtynes, treneris pasidžiaugė, kad pavyko pačiupti tą kelialapį į Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalį, tačiau visa kita treneris norėtų dabar pamiršti, kadangi, kaip jis teigia, tai nebuvo krepšinis šiandieną. Taip pat treneris atsiprašė visus ir gali, ir visų, kas palaiko Utenos komandą už tokias rungtynes, bet lįsdamas plačiau į detales, treneris minėjo, kad nėra lengva žaisti tokias rungtynes, kai iš pirmų rungtynių turi pakankamai didelį pranašumą. Treneris ir žaidėjams sakė, kad visų pirma reikia mėgautis krepšiniu, gert krepšinį, rodyt, ką moki. Tačiau taip gavos, kad viskas vyko atvirkščiai. Tai, bet kaip ir minėjo, treneris pasidžiaugė, kad kelialapis į ketvirtfinalį iškovotas. Coach, do you remember any game where five guys gets five personal fouls? In my life, not, you know, the way the criterion of game today was that I thought that maybe I should also dress to finish the game, because I don't know what to say. The coach should play, then I don't know. We have no guys to play. So, no comment about this. I think the people watch this, that care about all these things, and that they will not let the things happen like that in the future. Klausimas buvo apie asmenines pražangas. Šiandien Utenos ekipa rungtynės pabaigė net su 5 žaidėjais, kurie turėjo 5 asmenines pražangas. Klausimas buvo, ar treneris kažkada gyvenime turėjo tokią situaciją, kad treneris atsakė, kad per daug nesiplės šitai vietoj, tokio situacijoje jis nėra buvęs, ir ironizavo, kad vienu metu galvoja, kad pačiam teks persirengti ir žengti į aikštelį. Skudžius Smith show his again leader skills on the last minutes during the game. He is our, let's say, goodwill guy now. You know, it's not first time, and I'm really happy about his basketball, that he step up one more time and play actually without substitution. Or I think the second half, he recognized the situation, that he needs to pick up the responsibility in the hands and carry the team on. And I think he did a great job, and I'm really happy about him. And yeah. Skučiai is doing good job. Klausimas buvo apie Skučių Smitą, kuris šiandieną ėmėsi lyderio vaidmens. Treneris labai pasidžiaugė krepšininkų, nepaisant to, kad tikrai buvo pavargęs, daug rungtyniavo šiandieną be keitimų, bet treneris tiesiog viską apibendrino, kad Skučius daro tikrai gerą darbą ir dar kartelį pasidžiaugė savo auklį. How is the situation with Ivan Vranish? We hope he will be back soon, but nobody knows. It's under the treatment right now. We'll see what the morning tomorrow will bring us. We hope, you know, that will be positive. I talked to him. He feels little improvement, but we'll see how will be over the night. So I hope we miss his presence to the team is very important, and of course, like to everyone, but like I said, he is a guy who really bring a lot of things to the team, and I hope he will be ready tomorrow or next days to support the team. Klausimas buvo apie Ivaną Vranešą, kuris šio vakar rungtynės praleido dėl ligos. Kokia yra jo situacija? Ką treneris sakė, kad
Tiesiog laukiam, pažiūrėsim, kokia situacija bus ryte. Nieko konkretaus dabar nežinome. Jis susirgo, jis yra labai svarbus komandai ir tikimasi, kad sugrįš kuo greičiau artimiausiamis dienomis. Yeah, and last question about the draft ceremony on Sunday. Which team you would like to play against in a quarterfinals? I really, you know, whatever, you know, it's going to be good challenge for us in general, so I really don't think about who is next, you know, we need to approach every opponent the same way, but we will see what will happen. So I really didn't and I don't have any thought about this. So what happened will happen. We need to be ready for it. Klausimas buvo apie sekmadienį vyksiančią šitoje Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalio burtų ceremoniją. Ir klausimas buvo, kokį varžovą norėtų treneris. Ai, ką treneris sakė, kad bet kokiu atveju tai bus didelis išbandymas mums ir jis dabar apie tai negalvoja. Ir koks bus varžovas prieš tokį tek žaisti? Labas vakaras. Aišku, sveikinam Juventus papuolus į kitą etapą. Rungtynės puolimas dominavo. Visus kėlinius kaip ir neblogai pavyko susikurti metimų. Gerai šiandien jos metėm, kaip išvykos rungtynėm labai netgi sakyčiau gerai. Ir patiko labai agresyvumas, šiandien buvom labai agresyvus link krepšio, metėm begalės baudos metimų, tai dėl to džiaugiamės, bet to dėja neužteko šį kartą. Toks dviejopas jausmas, komanda šiandien laimėjo, bet galutinis rezultatas vis tiek neužteko. Taip, nu tai mes orientavomės į tą 17 taškų ir tam pirmam kelinį jau turėjom, tai atrodo, persvarą ir antram kelinį. Ir kelia rungtynių vėlgi mes turėjom labai, labai kelias minutės likus grubiai tariant lygų rezultatą. Tai tas nestandartinis Juventus o penketas su vien mažai žaidėjais galėjom tikrai geriau pasinaudoti to pranašumu, bet gavom dvi polime pražangas paskutintas dvi minutės, tai tokios skaudžios. O galbūt dar pritrūko, norint pasiekti teigiamą rezultatą serijoje? Ko pritrūko? Tai, žinot, tai Bašičius negalėjo žaisti antroji pusė, Ignas paskutinto pusantro kėlinio negalėjo žaisti, tai faktas, kad mums tie žaidėjai labai svarbus, bet neturiu, žinokit, tikrai šiandien galiu atvirai pasakyti, neturiu priekaištų, neatvažiavo komanda nusiteikus atbūti, neatvažiavo nusiteikus kažkaip tai tiesiog pažaist dėl savo malonumo. Tikrai matėsi, kad komanda nori panaikinti 17 taškų, tai o ta svarbiausia, kai žaidėjai nori ir treneriui lengviau dirbti. Tas pats Jurgensas, atrodo, mėgavosi, kai provokavo tas penktasis varžovo vieno po kito pražangas. Taip, nu, matot, šiandien tų pražangų aibės, aš manau, kad gal nesitikėjo kai kurie žmonės, kad gal bus atkakli kova ir tas rungtynės labai pro pirštus pažiūrėjo, nes labai daug į abi pusės tokio pametimo kontrolės, tai manau, kad virtinė tų techninių pražangų, faktas, kad emocijos ima viršų ir mes pasikarščiuojam, bet manau, kad rungtynės galėjo būti valdomos geriau. Ir žvelgiant į patį taurės turnyrą, aiškios visos tos 8 komandos, jeigu taip tokį spėjimą aklą reikėtų sakyti. Spėjimas tas, net nespėjimas, o faktas, kad nevėžio ten nebus, tai ties to ir komentuoti apie ten Final 8 užteks.